Nors ir video daug nusimato. Su, sakau, visus įveikiam, kebra. Liko šitas. Hodžio, kebra. Speks prieš hodžio. Šitas bus mažiukas, tikiuosi, nes prieš 2 metrinius čia pizda yra. Ai, jis toks tobulas boksininkas, karočia. Iškart pirmą bankę, man. Pasi įdomus laikymas. Kažkoks netradicinis. Ate! Namo gali važiuot, blėt, į savo Aziją. Trys knockdownai. Na, čia manęs paskutinį kova. Pirmame raunde. Your winner by technical knockout. The red corner. Ačiū. Ponai ir ponios. Už vieną raundą sorry, kad tokia trumpa kova. Mes kažkoks batonas. Ate. So, ai dar vienas yra? Ai, aš jų atrakinu juos dar. Nekšinčių neperėjau šito. Diukas nuvas. Ne, davai šiandien viskas. Pasiliksim, gal dar palošim šitą geimą, nereikia tai perėti žiauriai. Huh. Ne, matau,